Sveiki, gerbiami žiūrovai, su jumis laida Aktualioji istorija ir aš Tomas Baranauskas. Šiemet sukanka 600 metų nuo Vytauto išrinkimo Čekijos karaliumi. Apie jį jau kalbėjome ankstesnėse laidose su istorike Inga Baranauske. Labą dieną. Šiandien mes pakalbėsime apie dar vieną veikėją, be kurio tas Vytauto teorinis karaliavimas Čekijoje būtų neįmanomas, tai yra jo vietininką Čekijoje, Žygimantą Koributaitį. Apie jį yra Ježio Grigelio knyga, lenkų kalba, Zigmund Koributovič. Daug monografijų jis nėra susilaukęs, tačiau asmuo pakankamai žinomas ir įdomus. Žuvo jis Pabaisko mūšį, todėl pasidėjau čia ir savo knygą apie Pabaisko mūšį. Ir šaltiniai, būtent lenkų šaltiniai, labai akcentuoja Žygimanto Koributaičio dalyvavimą tame mūšyje, labai sureikšmina, vaizduoja, manyčiau, klaidingai, kad jis atsivedė didžiulę husitų kariuomenę į tą mūšį, o akcentuoja todėl, kad jis buvo eretikas ir jo dalyvavimas priešingoje pusėje kaip ir pateisino kovą prieš Švitrigailą apskritai. Buvo noras pažymėti eretikus, husitus, schizmatikus, tai yra rusėnus ir visus kitus blogiečius. Taip, dar totoriai ten buvo. Žodžiu, tokius dalykus akcentuodavo, norėdami parodyti, kad štai kovojam prieš blogį. Tai koks buvo tas Žygimantas Koributaitis blogis ar tiesiog įdomi asmenybė? Na, apie Žygimantą Koributaitį mes jau kalbėjom šiek tiek ir ankstesnėse laidose, bet dabar turbūt reikia pakalbėti nuo pat pradžių. Tai buvo Jogailos trečio iš eilės jaunesniojo brolio Kaributo sūnus, jo motina buvo Riazanės kunigaikštytė Anastasija. Dėl Kaributo gimimo metų yra daug polemikos istoriografijoje. Vieni mano, kad jis gimė maždaug ten arčiau 1400 metų, kiti gal labiau deda į 1090-uosius, tam maždaug, bet kai kurie net mano, kad jis buvo vyriausias Kaributo sūnus, žinom, kad Kaributas dar du sūnus turėjo, kurie žuvo kaip tik Vorkslos mūšyje. Žodžiu, gana neaiški Žygimanto jaunystė, aišku, kad jis, matyt, gimė kaip ir buvo pirmiausia pakrikštytas Stačiatikiu. Žygimantas buvo iš tokios šeimos, kuri buvo gana blogai sutarianti su Vytautu, Koributas buvo vienas iš pagrindinio Kęstučio ir vėliau Vytauto priešininkų kartu su Skirgaila. Vytautas net buvo jau apie 92 metus, ar tai jau tapęs, ar tai dar prieš tapdamas Lietuvos didžiojo kunigaikščio paėmęs į nelaisvę Koributo žmoną su vaikais. Tai galimas dalykas čia ir Žygimantas į tą nelaisvę papuolė. Kaip jau minėjau, jis buvo stačiatikis nuo vaikystės. Turėjo dar du brolius ir berods tris seseris. Įvairiai jų likimai susiklostė. Tie broliai, kurie paprastai laikomi vyresniais už Žygimantą, žuvo Vorkslos mūšį 1399 metais. Kaributas pats mirė apie 1404 metus. Ir Žygimantas Koributaitis po to atsidūrė Jogailos dvare. Kartu su seserė, sesuo paskui buvo ištekinta. Daugiausiai jis praleido laiko Lenkijoje. Kiek žinoma, ten pirmas jo rimtesnis pasirodymas gal yra Žalgirio mūšį, nors vėl istorikai nesutarė, kiek jiem tada buvo metų. Tai ten Lugošas bent jau mini atskirą vėliavą, kuriai vadovavo Žygimantas. Taip, tai jeigu jis jau buvo iš tikrųjų bent jau kiek tai vadovavo, tai jis turėjo būti, na, jau virš 20 tikrai. Man kaip ir priimtinesnė šita versija, kad jis vis dėlto buvo vyresnis, ne 16-metis berniokas Žalgirio mūšį ten pasireiškė. Nu, nelabai jis ten pasireiškė, žodžiu, bet kuriuo atveju minimas kaip vienas iš vadų. Na ir po to jis vėl daugiausiai sukosi Lenkijoje, Jogailos dvare, kartais ten kokį dokumentą paliudydavo, kartais dar šitą. Matyt, Vytautas jo, taip sakykim, Lietuvoje matyt nelabai norėjo ir globojo jį
dėdė Jogaila. Kaip tik 20-21 metais, kai iš pradžių Jogailai buvo pasiūlyta Čekijos karūna, prasidėjus Čekijoje visiems husitų karam, na, atsirado šiokia tokia galimybė ir Žygimantui pasireikšti, nes Jogaila dėl įvairių politinių sumetimų tos karūnos negalėjo priimti, permetė ją Vytautui, Vytautas irgi, sakykim, taip, aš pats asmeniškai nenorėjau labai glaudžiai su husitais suartėti, bet, ta prasme, į Čekiją jis tikrai nebuvo nusiteikęs vykti, nu, bet reikėjo kažką pasiųsti ir štai Žygimantas Kaributaitis buvo nu, toks visai tinkamas asmuo, nes jis buvo artimas giminaitis tiek Vytautui, tiek Jogailai. Nu, matyt, religinių požiūrių, kaip sakau, Žygimantas nebejotinai gimė stačiatikiu, ir matyt, buvo stačiatikiu iki bent jau per visą savo paauglystę, jaunystę, paauglystę. Paskui, matyt, jau tik Jogailos dvare jis priėmė katalikybę, tai čia dabar, na, su tokia, sakykime, praeitimi, priimti čia dar kažkokius ten husitų religinės idėjas, tai nebuvo didelės problemos. Ir kaip Vytauto vietininkas, Žygimantas atvyko į Čekiją, čia iš karto priėmė pagrindinės husitų, sakykime, taip jau skiriamasis bruožas, kad jie reikalavo suteikti komuniją ne tik duoną, bet ir duoną ir vynų. Reiškia, tai jis tą komuniją kaip tik priėmė duoną ir vynų, priėmė 4 spragus. Tai o čia kuo tas duona ir vynas svarbus yra? Na, čia tokia, sakykime, socialinis toks niuansas, jeigu, sakykime, na, taip jau bažnytiniai, sakykime, tradiciniai katalikų bažnyčioje, na, tai žinom, kaip komunija ten suteikiama, duoti ten visai plotkelį, kaip 5 kapeikos visai, nu, nei žmogus pavalgęs, nei ką. O štai husitai reikalavo, sakykime, grįžti prie krikščionybės ištakų, nu, ir kad ta, sakykime, komunija ta vakarienė, tai būtų kaip normali vakarienė. Ir nu, jų tos komunijos priėmimas, tai būdavo tokie suneštiniai baliukai, kaip sakant, visi sueidavo į mišęs, atsineždavo kas ką turėdavo, nu, paskui, kaip sakant, pavalgydavo, kaip žmonės pasilinksmindavo, nu, ir visai smagu būdavo, nu, va, taip va, žmonės įsivaizdavo tikrą krikščionybę. Ir gal net ir nebe pagrindo, nes, kiek mes žinom, bet iš tų ankstyvųjų krikščionių, sakykime, praktikų, nu, iš tikrųjų, tai buvo tokie, vat, būtent vakarienės, būtent pavalgymas. Bet jį virto paskui ritualu, kur beregėjo tik tai simboliškai. Taip, vyno iš vis neliko didžiausiam, kaip sakant, liaudžias nusivylimu, o čia, vat, vyno tai būtinai norėjus. Šiaip Žygimantas, aišku, ir prieš tai Jogaila ir Vytautas, nu, jie buvo kviečiami tuos nusaikesnės husitų frakcijos, kurie vadinosi taurininkai arba kalistinai. Jie, kaip sakant, pasisakė už bažnyčios neturtą, už va, tos, nu, tokias mišes, reiškia, ne tik už komuniją su duona ir vynu, nuo žodžiu, bet šiaip jie... Tai taurininkai, todėl ir taurininkai. Taip, todėl ir taurininkai. Kad vyno taurė. Taip, svarbiausias jų buvo reikalavimas, ant kurio jie užsiciklino, bet, na, bet jie bent jau nenorėjo ir nesiekė pakeisti visos pasaulio tvarkos. O štai ta radikalioji frakcija, taboritai vadinami, kurie ten įkūrė iš visnos, kaip tik jiems pradėjo ir vadovautas garsusis Janas Žižka, buvęs samdytas kareivis Žalgirio mūšyje, o paskui, nu, šiek tiek iškilęs, bet iš esmės ir lygęs toks samdytų kareivių. Nu, jis tai buvo iš vis tokie radikalai, kurie nenorėjo jokios karališkos valdžios ir šiaip įsivaizdavo, nu, kaip jie ten tą politiką įsivaizdavo, kad gal kad Čekija turėtų būti nuo tokia miestų respublikų laisva sąjunga kažkokia tai, arba apskritai, bet šiaip tai jie visi labai laukia pasaulio pabaigos ir todėl, nu, nelabai ten buvo nusiteikę kažkokią didelę politiką užsiimti. Na ir
su taboritais atvykęs į Čekiją, dar net Prahos nepasiekęs, iš pradžių su Žižka Žygimantas Kaributaitis truputį apsikeitė, sakykime, nelabai maloniais laiškais. Jis parašė Žižkai, kad nustotų niokoti čekų žemę, nes taboritai tikrai darė. O Žižkam Kaributaičiui irgi atsakė atitinkamai. Na, bet paskui... Bet įdomu, jie buvo abu, ir Žižka, ir Žygimantas Žalgirio mūšio dalyviai kovojo toj pačioj pusėj. Aišku, gal tai nebuvo esminis momentas jų biografijoje. Ne, matyt, nebuvo. Na, paskui jie gana greitai vis dėlto, šiek tiek ne tai, kad grinai susitaikė, bet pradėjo taip rodyti bent jau tam tikrą laiką, rodė vienas kitam šiokią tokią pagarbą, nes iš vienos pusės Žižka turėjo tą realią jėgą, o iš kitos pusės, Žygimantas Kaributaitis Prahoje atvykęs į tokią revoliucinę Prahą, kur ten vyko perversmai nuolat, ten kaip tik radikaliai, iš tų taurininkų irgi buvo radikali tokia Liumpmen proletariato frakcija, kuri ten pastovi pykosi, pati Praha pykosi naujamestį su senamestį, viskas, visa vyko tokia revoliucinė petvarkė. Na ir vis tik Žygimantas Kaributaitis ten atvykė su savo šiokiom tokiom nelabai didelėm, bet juntamom kariniam pajėgom. Manoma, kad jis ten turėjo apie 2000, 2,5 tūkstančių raitelių, iš viso gal kokius 6-7 tūkstančius vyrų, lenkų daugiausiai. Bet jis buvo siunčiamas Vytauto, kaip jo. Jis buvo siunčiamas Vytauto, bet iš tikrųjų tai visa, sakykime, visa frakcija, kuri rėmė husitus taip jau idėjiškai, tai jinai koncentravosi Lenkijoje. Lenkų kancleris tuometinis, Šafranesas, ir jo visa giminė, kaip tik buvo labai tokie idėjiniai husitų rėmėjai, jie įsivaizdavo, gal ir nebe pagrindo, kad štai visiems slavam, visom slavų tautom reikia jungtis prieš vokiečius ir būtent tuo pagrindu jie rėmė ir tas simpatijas ir teikė paskui per visą laiką daugiau kaip dešimtmetį husitams pagalbą. Ir, o jų oponentas didžiausias buvo Zbignevas Olesnickis, kuris buvo griežtas katalikas. Tai ir, jam pagal pareigas priklausė. Jam pagal pareigas. Kaip su pareigom, tai ten... Bet kuriuo atveju jis nebuvo linkęs į erezijas. Buvo ortodoksas. Ir jam ta bednos bažnyčios idėja visiškai nepatiko. Taigi Žygimanto pagrindinė jėga, tai ta visa kariuomenė, jinai buvo turbūt 90% lenkiška, ten, sakykime, kad kažkas būtų su lietuvišku vartu, lietuviška pavardė, iš vis tokių nežinoma. Gal ten, sakykime, iš LDK galėjo būti Ostrogiškis, Tulas Frydrikas Ostrogiškis, iš Ostrogiškių giminės, bet aiškiai katalikas, netgi su vokiškų vardu, tokia mažai žinoma, bet matyt ganėtinai specifinė asmenybė. O šiaip tai, aišku, visi lenkai, visi artimieji, lenkai tokie husituojantys lenkai. Ir, o Vytautas, iš esmės, tik tai Žygimantu naudojusi. Ir matyt, Lietuvos jėgų visai tai aferai didesnių nebuvo linkęs skirti. Gal pinigų skyrė, kaip visada. Vytautas pinigų turėdavo daugiau už jo galimą. Kaip jis pasirodo, Lietuva ekonomiškai ką stipresnio už Lenkiją? Matyt, tiesiog mokesčių surinkimas buvo geresnis, nes Lenkija tai buvo visą laiką tokia... Viena palaikė valstybė, daug kas išdalinta, per visą 14 amžiaus ten įvairias peripetijas, labai daug valstybės dvarų ir pajamų buvo išdalinta, matyt, didikams, ir dėl to visą laiką ten būdavo problemos su pitikais. O Vytautas Lietuvoje čia įvedė geležinę tvarką, daugelis, sakykime, giminaičių
kurie jam oponavo ir išvaikė, nu tai dėl to kaip tik jo rankose matyti ir susitelkė didesnės lėšos, tiesiog labiau koncentruotos jos buvo. Gerai, tai čia kas tas Žygimantas iš tikrųjų buvo? Jis buvo Vytauto pasitikėjimą turintis žmogus ar Jogailos pasitikėjimą? Manau, Jogailos, dėl šito aš visiškai nebejoju. Todėl, kad jis visą laiką, jis išaugo Jogailos dvare. Bet jis buvo Vytauto vietininkas. Nu tai Vytautas šiuo atveju darė paslaugą Jogailui ir jis pat buvo kaip antras variantas po Jogailus, o šiaip tai pat jis darė paslaugą šiuo atveju, sakykime, priimdamas tą pasiūlymą dėl Čekijos karūnos, jis darė paslaugą Jogailą, darė paslaugą Lenkų husitų simpatikams už šafranę sugrupuoti, nu ir taip toliau, nu vat tipiškas Vytauto žaidimas. O kartu, nu kažkiek, tai vat, nu, Jogailos, sunienas, vargšas, nu tai tam tikrą prasme buvo naudinga ir Vytautui ir išstumti iš Lietuvos jau galutinai ir tegul ten, kaip sakant, plaukė Čekijoje, jeigu išplauks. Na, bet, žodžiu, čia svarbiausia, kad Vytauto ta Čekija nelabai rūpėjo kaip reali valda ir jam ten, nu, sakykime, netaip svarbu, kas jie atstovaus. Taip, jam buvo, nu, iš esmės nerūpėjo, kas jie atstovaus. Ir čia jis daugiau, nu, sakykime, taip Jogailai pasigerė. Jo sunienui, nu, potencialiai surado tokį tikrai prestižišką, neblogą, šiltą vietą. Na, tai ta šilta vieta, bent jau jeigu ją apibūdinsim kaip Vytauto vietininkas Čekijoje, tęsiasi neilgai. Taip, iki kol, kaip sakant, kol Vytautui visa ta Čekijos afera ir Jogailai irgi jinai buvo reikalinga kaip šantažo priemonė prieš Zigmantą Liuksemburgietį, siekiant priversti jį pakeisti nuomonę dėl Lietuvos ir Lenkijos santykių su kryžiuočių ordinu ir ypač dėl Žemaitijos. Tai buvo grinai tiesiogiai Vytauto kerštas už tai, kad 1420 metais Zigmantas Liuksemburgietis priteisė Žemaitiją kryžiuočių ordinu, vokiečių ordinui. Nu, ir Vytautas tada jam tiesiai parašė, kad nebūsiu jūsų draugas, jeigu šitaip. Nu, na, mes apie tai kalbėjome. Taip, jau mes jau apie tai kalbėjome. Kitoje laidoje, o dabar tokia labiau į Žygimantą asmenį, ką jis ten Čekijoje veikė? Tai jis vis dėlto atvyko, na, kaip tokia figūra iš šalies, na, jis pasistengė būti taikytoju tarp įvairių frakcijų. Tai ir jis pasistengė, kaip jau sakau, po pirminio tokio apsižodžiavimo su Žižka, na, jis šiek tiek pagerino santykius, netgi susitarė, kad jis vadins Žižką tėvu, o Žižką jį sūnumi. Na, jis labai kvietė bendradarbiauti ir bandė susirengti kažkokį seimą su ta katalikiška frakcija, kuri kartu rėmė Zigmantą Liuksemburgiečio pretenzijas į Čekijos sostą. Na, su katalikais jam susitarti nepavyko, nu, bet jis kaip minimum daugiau mažiau įvedė tvarką pačioj Prahoj. Prasidėjo va su Žygimantu, kad aišku, miestas vėl pradėjo savo raštvedybą vykdyti, savo visas knygas pildyti. Ten buvo kelių, prieš tai buvo kelių metų toksai tuščias laikotarpis, kai net raštvedyba nebuvo tvarkoma. Na ir dėl to matyt, jis paliko tokį visai neblogą įspūdį ir tiem taurininkam nusaikiesiams, kurie vis dėlto buvo už Čekijos karalystės sukūrimą. Ir, nu, gal ir kitiem ten daugiau mažiau. Na ir pats matyt savo jėgom pasitikėjo. Na ir po to, kai Vytautas su Jogaila Žygimantą atšaukė 1423-aisiais, tai, na, jis pasijuto, kad gal čia, o kas toliau? Na ir iš pradžių Žygimantas tikėjosi, kad na, už gerą pasirodymą jam nubirės kažkas tai Lenkijoje. Tai jis pakluso tam atšaukimui? Taip, jis pakluso tam atšaukimui, gal nelabai norom, bet šiaip kaip jis gavo tą nurodymą, jis išvyko iš Prahos, dar kažkiek laiko pasitrynė ten Čekijoje, bet gal gali, sakykime, grįžo į Krokuvą ten be didelių problemų. Ir aišku, jis tikėjosi, nu, kad štai Jogaila dėdė
jį dabar čia priims, pagirs, per petį paplos ir apdovanos. Ir Žygimantas tikėjosi gauti nei daug, nei mažai, kaip Dobrynės žemė. Dobrynės žemė tai tokia teritorija šalia kryžiuočių ordino valdų Prūsijoje. Jis buvo visą laiką tenai ginčio objektas tarp Lenkijos ir Vokiečių ordino. Ir dėl to, kad kaip tik ankstesnis kunigaikštis buvo tą viską pardavęs, nu, užstatęs Vokiečių ordinui, paskui ten Lenkija įsipirkinėjo, paskui kariavo, nu, žodžiu, viską. Ir iš dalies dėl to Lenkai, na, ta Lenkijos diduomenė, nelabai norėjo, kad toj Dobrynė žemė apskritai atsirastų kažkoks, va, autonomiškas kunigaikštis, iš kurio vėl neaišku, ko tikėtis. Na ir pats jo gaila, matyt, atsidūrė tokioj situacijoj, kad neturėjo jis ten toj Lenkijoj, ką va, su vienui savo duoti to. O Vytautas negalėjo duoti Lietuvoj? Nu, vat Vytautas, matyt, būtų galėjęs duoti Lietuvoj, bet, nu, matyt, savo seno priešo karybų to sūnui, nu, nelabai jis ten norėjo, kad duot. Betgi čia jo vietininkas, nebe priešo sūnus, o nu, nu, tas žmogus, kuris jį atstovavo. Nu, tai va, čia, matyt, ir išaiškėjo, koks iš tikrųjų Vytauto požiūris į šitą antros eilės sūnėną buvo. Nu, kaip sakau, mano nuomoje čia Vytautas grinai dengė jo gailą, jo gailos ir Lenkų politiką tiesiog kaip tokia buvo priedangos figūra patogesnė. Ir čekai patys labiau žiūrėjo visada į jo gailą, į tą čekų ir Lenkų slavų tautų bendrystė, o vat Lietuva jam buvo tokia, nu, čia kažkokia tai šalia Lenkijos, čia tas Vytautas, nu, kaip ir gerai, kaip sakant, bet nieko tokio ypatingo, jam ypatingų sentimentų nejautė. Vat, ir kuo viskas, kas paskui vyko. Pirmiausiai, aišku, kai išvyko Žygimantas iš Čekijos, tai prasidėjo, nu, ten eilinė tokia banga vidaus kovų. Žižka ten kelis kartus keliuose mūšiuose sumušė, reiškia, tuos taurininkus, katalikų ta frakcija vėl ten puolė prie, kurį ten anksčiau nutarė kažkiek ten bandė derėti su tais nuosaikiaisiais taurininkais, nu, dabar jinai vėl puolė prie Zigmanto Liuksemburgiečio, ten sumušti taurininkai, bent jau dalis jų irgi pradėjo linkti tą katalikų ir Zigmanto Liuksemburgiečio pusę. Taburytai patys skilo, ten atsirado ten vietoj didžiojo taboro Žižkos vadovaujamas mažasis taboras, nu, žodžiu, ten kaip visada tokia revoliucija. Ir Lenkai, jo gaila konkrečiai jau tuo metu buvo kaip ir nusiteikęs suteikti Zigmantui Liuksemburgiečiui pagalbą prieš husitus ir rinko kariuomenę. Krokuvoj kaip tik 1424 metais. Kad tiesiog gaila, tuo metu Krokuvoj nebuvo, buvo ten kaip tik Žygimantas Kaributaitis. Na ir štai, matyt, tų šafranė sugrupuotės paskatintas ir ten buvo atvykę ir čekių pasiuntiniai, būtent iš tų nuosaikiųjų taborytų pusės. Na ir jie pasiūlė Žygimantui vykti į Čekiją ir kažkaip ir pasiūlė pačiam priimtą Čekijos karaliaus vainiką. Ir Žygimantas čia pasinaudojęs, kad jo gailos nėra šalia, pasiėmė netgi su savim dalį tų Lenkų riterių, kurie buvo sutelkti, reiškia, liktai žygiui prieš husitus, jis juos pasiėmė ir nuvarė tenai į Prahą. Nu, nedidelės tada jo pajėgos buvo, ten keli šimtai, gal kaip pusės tūkstančių. Nu, atvarė žmogus imti sosto. Tai dabar jis jau ne vietininkas, jis jau pretendentas. Jis jau pas pretendentas į sostą. Bet labai greitai paaiškėjo, kad, na, jį rėmė tik labai, labai nedidelė
dalis, nu, sakykime, toj tai jų rėmėjų partija buvo visai, visai nedidelė. Nes, nu, kaip, aiškiai, katalikai, nu, tai iš karto ten prieš ir jis niekas su jais gerai nesutarė. Ten tie taurininkai iš esmės, nu, skilo ten, vieni vis dėlto buvo linkę, kad gal su Zigmantu Liuksemburgiečiu reikia tartis, o galų gale kažkas Žygimantas Kaributaitis be jokios paramos, o, reiškia, ta jo rėmėjų grupuotė buvo, kaip sakau, nedidelė, nuo taburytai iš vis buvo prie, ir taburytai ir Žižka, reiškia, buvo iš vis prieš karaliaus valdžią, nu, sakau, jie ten kūrė tokią respubliką, dievo valstybę, nesuprasi. Kai formaliai karalium dar buvo Vytautas, jiegi kaip ir sutarė dar kažkiek su tuo Žygimantu. Jie su juo, taip sakykime, sutarė, bet jie su juo, nu, ne tai, kad sutarė, greičiau, kaip sakant, skaitėsi ir taip, nu, bent jau nesimušė, nors net ir esant Žygimantui tenai. Buvo ten konfliktų, ten buvo bandymas Pragoje surengti perversmą iš taburytų pusės, nu, gal ne iš paties Žižkos ten, iš kelių karo lauko vadų, nu, žodžiu, tas buvo atmušta. Žodžiu, nebuvo jo ten santykiai su tais taburytais geri, nu, čia dabar jis, kaip sakant, atėjo visiškai be nieko, tuo labiau, kad, nu, gal kai vis dėlto tie taurininkai, kurie jį kvietė, gal vis dėlto tikėjosi, kad, na, jo gaila, vis tik kaip dėdė, na, puoselėjantis tam tikrus šiltus jausmus sūnėnui, nu, vis dėlto pastatytas prieš faktą jį kažkaip parems. O jo gaila sureagavo labai griežtai. Ir jo gaila iš jo atėmė visas valdas, kurias Žygimantas turėjo Lenkijoje. Paskui dar popiežiaus ten legatai jį ekskomunikavo, kaip husitą, nu, ir šiaip jo gaila kokius 2 metus ir Vytautas ten nepalaikė su šitu, kaip sakant, su juo santykiu jokių, nesakinėjo jo laiškus, nu, žodžiu, buvo labai, labai rimtai supykė kaip reikalas. Na ir vat, netekęs vat šitų 2 dėžių paramos, Žygimantas labai greitai neteko ir netgi tų iliuzijų kažkaip užimti sostą. Nes jeigu jis dar iš pradžių vieną kartą, vat, kaip tik laiškė Zigmantui Liuksemburgiečiui, vis tik pasivadino išrinktų karalių, tai... O kodėl? Buvo kažkoks susirinkimas bent jau kažkokiam ribotam rate? Tributam rate, tai buvo, nu, va, tokia frakcijėlė, kurį iškėlė jo kandidatūrą. Bet jis kelis kartus bandė ir jis pats, ir ten keli šiaip pe jo iniciatyvos, ten rinkosi kelis seimai tų husitų ir niekaip vis dėlto nepavyko to klausimo iškelti. Ten, pirmiausiai, tų pačių husitų tarpusavio frakcijos rėjus ten niekaip negalėdamas priimti jokių rimtesnių sprendimų. Faktiškai ten karas vyko visą laiką, tai toks truputį nuslūkdamas, tai atsinaujindamas. Na ir kaip tik dėl to ir jam ir nelabai buvo šansų, jeigu jis būtų turėjęs, sakykime, kažkokią didesnę jėgą, nu galbūt jis būtų sugebėjęs visas tas frakcijas bent jau jėga pajungti savo. Bet vat jėgos jis neturėjo tokio autoriteto. Asmeninio irgi kažkaip neturėjo, jis įsivaizdavo, kad jis turi tą autoritetą, nes tais pirmaisiais metais visai neblogai gal pasirodė ir taip liktai buvo gerbiamas. O čia vat paaiškėjo paskui, kad jį žiūri tokia kaip ir prikabinta kažkokį lokomotyvą ir jeigu jis tik taip pas kažkur kažką savo iniciatyvą bando daryti, tai jau tada jis pasidaro blogas, netgi saviem. Ir visa tai vat... Tas 3 metų laikotarpis, na, baigėsi gana liūdnai Žygimantui, nes... Vien kokių 3 metų? Tai 1424, kai jis išvyko, reiškia, savo iniciatyvą iš Lenkijos į Čekiją ir iki 1427.
O 27 metais... Tai jis ką iš tuo metu, koks jo statusas Čekijoje? Nu, vat jis buvo toks nesuprasi kas. Save laikė išrinktų karalium? Jis jį pakvietė kaip vat tokį pretendentą į karalius. Nu, jis bandė, kaip sakant, sutelkti kažkokią tai sąjungininkų grupę, kas jam nelabai sekėsi. Ir... mėtėsi nuo vienos frakcijos prie kitos, iš esmės, jo visą laiką idėja buvo, na, kažkaip tai... Bet kur jis tuo metu buvo? Prahoje rezidavo, bet jis, nu, čia buvo nebe pirmas, jis tai toks, bet jis rezidavo net ne pilį, o ten senamės ten buvo toks namas mūrinis, kuriame ir anksčiau ir Vaclovas ten gyveno, nu tai kaip ir gyveno. Bet jis užėmė vis tiek tas apartamentus, kurie priklausė karaliui. Nu, taip, nu, tokius, bet tai vat vis tiek, nu tai buvo net vat ne pilis, tai vat kažkoks ten mūrinukas, namukas ten nelabai didelis, nu, su kukliu ten, nu, nesakau, čia didžioji čekų dalis turbūt apskritai nenorėjo karaliaus, vat kur problema. Ir, bet buvo koks nors konkurentas, čekų tarpė. Ne, bet kito konkurento, sakykime, į karaliaus sostą tai nebuvo. Todėl, nu, vienintelis, aišku, buvo Zigmantas Liuksemburgietis, bet čia atskiras klausimas. Ten turėjo savo tą katalikų frakciją ir ten... Žodžiu, jis buvo Prahoje, jis užėmė vienas iš patalpų karalių priklausančių, jis buvo vienintelis pretendentas į karalius esantis Prahoje. Taip, ir atrodė visai ten neblogai būtų gal susiklostę, nes Žižka, kuris nu iš vis ten buvo dievo vietininkas žemėje, ar kas jis ten, ko jis ten save laikė, nu, prezidentu tuo pačiu turbūt ir karo vadu, jisgi 1424 metais ten į pabaigą mirė. Ir tada ta rytų stovykloje, nu, kaip ir nebuvo, neliko tokių ryškesnių žmonių, kurie būtų, vat, turėjo tą Žižkos autoritetą. Bet vis tik ir, vat, ir karybų, ir, nu, tiesiog, vat, čekam buvo svetima ta idėja, kad karalius ir dar, vat, kažkoks vasitris, kaip ir svetimtautis. Taip, ir pats Žygimantas, jis vis tiek laikė, bent kažkurio momentu laikė save išrinktuoju karaliu. Taip, bet labai trumpai, taip. Labai trumpai jam ten, jeigu jis ten būtų pradėjęs apie tai daug kalbėti, tai matyti ten būtų išvyję iš Prahos dar anksčiau. O 27-ais jį visgi išvyję. Nu, jį netgi areštavo. Ir kodėl areštavo? Reiškia, jis apie 26 metus, nu, pradėjo artėti su ta konservatyvia, vat, katalikiška truputį frakcija ir bandė pirmiausia per Jogailą ir per Vytautą ten grūdulingais laiškais užmėgsti ryšius su šventuoju sostu ir kažkaip tai dėrėtis husitų naudai. Va čia buvo jo kozeris, kad jis turėjo tos tarptautinius ryšius. Nu ir liktai ten prasidėjo dėrybos šiokios tokios, nu, slaptos, kaip sakant, konsultacijos. Ta proga dar Žygimantas nusprendė susidoroti su kai kuriais radikalais Prahoje. Pranešė apie tai savo patarėjam čekam ir tie baisingai pasipiktino, reiškia, išviešino Žygimanto laiškus, paskelbė jį iš dalykų ir Prahos minia atėjo, kaip sakant, prie jo to mūrinuko, nu, ir suareštavo jį visą ten. Ir paskui jis ten buvo laikomas, iš pradžių namų areštė, paskui ten per kelias pilis ir jis kalėjo nelaisvė iki 28 metų antros pusės, nu, maždaug metus su trupučiu. Na kągi, mes gal tada ir užbaikim šitą pokalbio dalį, kaip tik tuo, kai jis netenka, nu, netgi pretendentų į karalius tokio statusą. Ir kitoje laidoje pakalbėsim apie tai, ką jis veikė po to, kai jau buvo išvytas ir iki pat jo mirties. Taip. Mhm. Na, dabar atsisveikiname iki kitų susitikimų. Iki.